moterims nelabai sekasi orientuotis pagal žemėlapius, o vyrai negali daryti kelių darbų vienu metu. Iš pirmo žvilgsnio tai gali atrodyti kaip pora senų stereotipų. Tačiau ar tikrai? Mes tom smegenim, nu, ir vieni, ir kiti dažniausia turi, pradėkim nuo tos smegenis. Tai čia geroji žinia, o kitas dalykas, tai dvi stovyklos yra. Vieni tiki, kad skirtumai yra, kiti tiki, kad jų nėra. Tai aš neslėpsiu, aš esu iš tos stovyklos, kuri tiki, kad yra, tai čia interesų konfliktas galimas yra, nes mano motyvacija bus į tai, kad jie yra. Nu, bet aš tikiu faktinė medžiaga. Faktinė medžiaga rodo, kad tų skirtumų yra. Čia tik yra toks niuansas, kad tie skirtumai nėra juoda-balta. Moterų vienas užduotis sprendžiant vienaip aktyvuojasi sritis, kitų vyrų kitaip, bet tai nereiškia, kad vieni kažkokie geresni, kiti blogesni. Tai aš asmeniškai visiškai nematau tame problemos. Tačiau prieš gilinantis į lyčių skirtumus, pirma reikia suprasti, kaip iš principo veikia smegenys. Vilniaus universiteto gyvybės mokslų centro dėstytojas, neurobiologas profesorius Osvaldas Rukšėnas sako, kad kol kas daugiausia atsakymų mums duoda neuroninių tinklų teorija. Pradėkime nuo to, kad smegenys sudarytos iš neuronų. Nu, yra ir kitos ląstelės, bet pagrindiniai, sakykim, žaidėjai yra neuronai. Tie neuronai tarpusavį nuolat sudaro jungtis, tas sinapsas vadinamas. Tų sinapsių skaičiai yra milžiniški. Nu, pradėkim nuo to, dabar žinom neuronų skaičių, jau maždaug apie 80-90 milijardų suaugusio žmogaus smegenyse, jau pakankamai tiksliai žinom. Tai paimkim tą neuronų skaičių ir vienas neuronas, vadovėlinis skaičius, teigia, kad gali sudaryti iki 10 tūkstančių sinapsių. Tai yra, žmogiškai žiūrint, vienas žmogus galėtų kalbėti su 10 tūkstančių kitų žmonių. Vienu metu. Ir reikalas tas, kad ta informacija per vieną sinapsę, per vieną jungtį, maždaug per milisekundę peršoka. Kita milisekundė ta sinapsė gali būti neaktyvi. Tai reiškia, jeigu pasižiūrėti taip labai išdidinus į tą sinapsinio lygio vaizdą smegenyse, tai ten mirga, marga visas tokia mozaika maždaug milisekundinių vos nedažnių. Nors to ir nejaučiat, bet tam, kad stovėt, tai turi būti raumenys, gauti komandas atitinkamas. Ranką pajudinot, vėlgi komandos. Pirmiausia, jūs turit sugeneruoti norą, kad aš noriu pajudinti ranką. Tada tas noras turi būti perduodamas į motorinę žievę, sugeneruoti veikimo potencialų seką, nukeliauti raumenys, gauti informaciją, ar įvyko taip, kaip norit, po to kitas gal noras atsirado ir va taip visą laiką vyksta. Priedo, va, girdim, matom, uodžiam, į lytą, va, tai yra kepurė, yra drabužiai, viskas veikia. Viskas vienu metu, viskas sueina, viskas apdorojama ir tokiu būdu primami sprendimai, į juos reaguojama ir vėl kiti sprendimai. Toks visą laiką ciklinis procesas vyksta. Neuronų jungčių tyrimai rodo, kad statistiniai skirtumai tarp vyrų ir moterų smegenų vis tik yra. Tačiau galbūt tai yra matematinė paklaida. Viena barikadų pusė teigia, kad mūsų smegenys, kaip ir mūsų kūnai, yra suformuoti hormonų poveikio, dar būnant iščiuose. Kitagi, kad kiekvieno žmogaus smegenys nėra nulemtos tik gamtos. Gyvenimiška patirtis taip pat formuoja ryšių smegenyse. Tačiau bent vieną mitą šiandien tikrai galime paneigti. Moterys nedaro kelių darbų vienu metu. Paprastai kalbant, jos tiesiog tuos darbus daro greičiau. Jis ilgą laiką buvo labai gajus tas variantas, kad moteris multitaskina. Tai dabar yra tas aiškinimas, kad ne visai taip yra. Tai jeigu labai detaliai pasižiūrė tą procesą, tai moteris irgi vienu metu koncentruojasi į vieną užduotį. Nu, čia tas dėmesio fokusavimas vadinamas. Viskas čia klasikai, sakysim, atitinka. Niuansas yra tas, kad moteris dėka to, kad tarp pusrutulių yra žymiai gausesni ryšiai, ir, reiškia, tie pajėgumai smegenų intensyviau yra panaudojami, jos greičiau junginėja tą, nu, jeigu taip, tą žibintuvėlio klasikinę analogiją, dažniau judina tą žibintuvėlį ir dažniau apšviečia skirtingas sritis, jeigu taip paimt. Ir kai iš išorės žiūri, tai kai tas dažnai vyksta, tai susilieja kaip ir, nu, kaip filmas, yra 24 kadrai, o susilieja ištisinį vaizdą. Tai vat už tai tas atrodo multitaskinimas. Tik tai tiek, kad vyrų tas susifokusavimas, tai tikrai taip yra, vėlgi čia iš tų tarpusrutulinių ryšių seka, kad vyrai labiau į vieną veiksmą yra susikoncentravę, tai yra nuo viso kito atsiriboja, tas biškį tunelinis variantas, šitą įsprendžiau, tada kitą ir tokiu būdu, o moterų tas, sakykim, gal tas platesnis iš tikrųjų yra. Lyčiai specifinių funkcijų, tokių kaip erdvės suvokimas, kalbos suvokimas, emocijų tyrimai, labai domina ir Vilniaus universiteto gyvybės mokslų centro mokslininkę docentę Ramunę Grikšienę. Jos vadovaujama grupė tiria, kaip lytiniai hormonai ir jų sintetiniai pakaitalai, paprastai kalbant, hormoniniai kontraceptikai, veikia asmens kognityvinės funkcijas, tai yra smegenis.
Kai mes turim natūralų ciklą, hormonai sviruoja kiekvieną mėnesį ir veikia tuos taikinius smegenyse. Kai mes ovuliuojam, greičiausiai mes, mums geresnė nuotaika, mes tiesiog gražiau elgiamės, nes kaip ir potencialiai, jeigu negražiai elgsiesi, tai nepritrauksi partnerio. Na, suprantat kaip? Žmonės prieš tai, kaip mes dabar gyvenam, gyveno dešimtis tūkstančių metų. Ir tai, ką mes turim, nors ir norėtumėm paneigti, yra iš to atėję. Ir moteris darė ką, jos turėjo, na, viskas yra, buvo rūšies išlikimo vardan padaryta. Tai reiškia, yra ovuliacija, metas daugintis. Tu turi būti gera, draugiška, sukalbama, kada po ovuliacijos, tada padidėja pas mus progesterono kiekis, kito hormono. Progesteronas, tai reiškia, mes tampam atsargios, mieguistos, netokios judrios. Gal šiek tiek irzlesnės, kai jau krinta tas progesteronas. Viskas labai gražiai eina pagal biologiją ir pagal tą tikslą. Turbūt nieks nepaneiks. Vyrai erdvėj geriau orientuojasi, vyrai geriau atlieka įvairias. Mes taikom mintise sukimo užduotį. Kai tu duotas kažkoks objektas, tu turi įsivaizduoti jo pasukimą. Kaip nori moteris gali neikti, kiek mes betyrinėjom, visą laik vyrai tą atlieka geriau. Tai vat šitos užduotys, kodėl skiriasi? Panašu, kad hormonai turi įtakos būtent šitų užduočių atlikimui. Ir tada mes tokią jautrią užduotį paimam ir žiūrim, kaip jinai skiriasi pas moteris, kurios vartoja hormoninę kontracepciją. Jos atlikinėjo lėčiau ir plus joms žymiai sunkiau buvo tvarkyti su sunkesnėm užduotim. Nes užduotys lengvesnės, sunkesnės, tai jos ypač kai buvo užduotis sunkesnė, reikia ten daugiau pasukti ir palyginti, jos žymiai prasčiau darė negu tos, kurios nevartoja ir aišku negu vyrai. Yra ląstelių, tinklainės ląstelių lygmenytas yra parodyta, kad yra tų skirtumų, ten nu, yra tos didžiosios mažosios ląstelės, magno parvo ganglinės, nu, jeigu taip jau šiek tiek terminijos įvesti, tai jos susiję su šiek tiek skirtingom funkcijom yra. Tai dabar vat, moterų tinklainiai daugiau yra tų mažųjų ląstelių, kurios pasižymi gera erdvinė skiriamąja geba, kitaip tariant, gali atskirti labai mažus atstumus arba labai smulkias detales išskirti. Kas moterims irgi yra nu, gyvenimiškai svarbu, vaikų auginimas, nu, jeigu evoliuciškai pažiūrėti ant tų vaisių, riešutų, sėklų rinkimas. Vyrų tinklainiai daugiau yra didžiųjų tų magno ląstelių. Didžiosios ląstelės, ką duoda, jos teoriškai sprendžia blogesnę erdvinę skiriamąją gebą. Tai yra tos detalės prasčiau skiriamos, bet geriau yra didesni objektai skiriami. Didesni objektai, orientacija erdvėje, judesio išskyrimas. Nu, tai, kas tam mamuto, kaip sakau, medžiotojui buvo aktualu. Toliau atmintis kalbinė irgi buvo iš mano disertacijos. Moteris, kurios vartojo hormoninę kontracepciją visos, apie 13% prasčiau atlikinėjo kalbos sklandumo tą parinkimo testą. Tai reiškia, aš pavyzdžiui pasakau, išvardinkit kuo daugiau žodžių iš R raidės, arba išvardinkit kuo daugiau žodžių su gamta susijusių. Ir va tokiu būdu mes vertinom. O vyrai iš kalbos sklandumo užduotį atlieka prasčiau negu moteris. Ir paskui jau mes perėjom, va dabar mes perėjom prie tyrimų naudojant smegenų vaizdinimo metodą, elektroencefalografiją. Elektroencefalografijos metodo esmė yra ta, kad žmogus atlikdamas užduotį dėvi specialią kepurę, kurioje esantys davikliai registruoja elektrinį aktyvumą daugelyje galvos paviršiaus vietų. Tai leidžia smegenyse vykstančius procesus tirti su labai didelė skiriamąja geba. Kodėka mokslininkams sudėtinga kognityvinį procesą pavyksta suskaidyti į keletą smulkesnių subprocesų ir stebėti, kur, kaip greitai ir kaip stipriai pasireiškia jų sukeliamas nervinis aktyvumas. Taip gyvybės mokslų centre tyrėjai matuoja hormoninę kontracepciją vartojančių ir nevartojančių moterų emocijas. Mes rodėm moterim paveiksliukus, kurie buvo neutralūs, tiesiog visi jie buvo socialiniai, taip mes pavadinom, nes visur buvo žmonės, veidai žmonių. Vieni buvo neutralūs, žmogus dirbantis prie kompiuterio, žmogus gatvėje kažkur, tada nemalonus, tiesiog šiek tiek verkiantis vaikas ar kažkur ligoniniai. Ir malonus, tai malonus gamtos vaizdas, koks nors kačiukas, šuniukas ir po to dar kita grupė, tai buvo ypatingai malonus. Čia mes parinkom erotinius vaizdus ir ypatingai nemalonus, tai lavonai, sužaloti kūnai, tokie tikrai labai baisūs vaizdai. Ir žiūrėjom, kaip tų moterų smegenys nevartojančių ir vartojančių reaguoja į šitos vaizdus. Ir ką mes gavom? Tos moterys, kurios vartojo hormoninę kontracepciją, jų atsakas buvo reikšmingai sumažėjęs. Jų smegenys reagavo reikšmingai silpniau į visus šitus vaizdus. Bet pati reikšmingiausia reakcija buvo į ypatingai nemalonius vaizdus. Klausimas, kodėl? Gal jos tiesiog užsiėmė kažkuo kitu?
tuo metu, užduoties metu, kaip mes vadinam mind wandering, kažkur jos ten klajojo galbūt mintise, o galbūt jų smegenys yra kažkokie pakitimai, galbūt yra pokyčiai kažkur tarpe, kur tas procesas vyko. Tai yra svarbu fundamentaliai. Tada, kai mes pažinsim ir suprasim, kaip ir kodėl dalykai vyksta, tada galbūt mes galėsim ieškoti priežasčių, kodėl tai vyksta ir kam tai svarbu, ir tada gal mes galėsim spręsti kažkokias problemas. Pavyzdžiui, žinom, kad moteris žymiai dažniau serga depresija, ne nuotaikos sutrikimais. Tai jeigu mes ištirsim, kad tam tikri hormonų pokyčiai yra susiję su depresija, o kad susiję, aišku, paauglystė, po gimdyvinė depresija, menopauziniai dalykai, Ir hormoninė kontracepcija į tą gretą sustoja. Tai kai mes tą žinosim, mes tada galėsim pasakyti ir psichiatram galbūt, ir psichologam, atkreipti dėmesį, galbūt čia yra ta priežastis. Mokslininkai sako, kad šiuo metu smegenų tyrimai, žargonu kalbant, yra kaip niekad ant bangos. Nuo smegenų ligų, tarkime neurodegeneratyvinių ligų, tokių kaip Alzheimeris, ar psichinių ligų, tokių kaip depresija, nerimas, afektiniai sutrikimai tyrimų, iki žmogaus smegenų ir kompiuterio simbiozės kūrimo, kuri padėtų kūno nevaldantiems žmonėms valdyti įrenginius aplink save vien savo minčių signalais. Nu, idealiu atveju, tai taip, nu, tarkim, pagalvoju, aš noriu kavos. Nu ir, sakykime, ta robotinė ranka, tarkim, pasiekia kava, kavos puodelį, jeigu jis yra su sąlyga, nu ir taip toliau. Tai jeigu čia taip labai paprastai pažiūrėjus, tai, bet jau dabar jau ir tą kompiuterio pelę jau sugeba valdyti, tai su pele tada gali jau pasirinkti simbolius ekrane, jau net ir knygas rašo tokiu būdu, tai aišku, laiko sąnaudos kosminės yra, bet vis tiek žmogus tai gali padaryti ir to tokio pasitenkinimo čia pinigais turbūt nereiktų matuoti, nes žmogus integruojamas į normalų gyvenimą ir nu, čia yra tokie dalykai. Taip, apie tai kalbant, tai yra toks naujas projektas, labai ambicingas, kuris vadinasi Brain Cloud Interface, ne Brain Computer Interface, bet Brain Cloud, tai yra smegenų debesies sąsaja. Tai jo trumpai mintis yra, kad prigaminti nanorobotus, nano dydžio tokius robotukus, jau jų prototipai yra parodyti, būktai sukurti, suleidi, nukeliauja į smegenis, jie prisijungia prie nervinių ląstelių, prie sinapsių, jie siunčia informaciją į kompiuterį, nu, dabartiniam supratime, ir tokiu būdu registruoja žmogaus smegenų aktyvumą pastoviai. Ir tada kitas etapas į debesį tą informaciją siūsti ir visų tų iš smegenų informaciją dėti į bendrą debesį, tokį kolektyvinį protą. Tai ir tada kitas, dar tolimesnis etapas, suformavus tą protą, iš jo pasiimti galėtų. Tai kaip aš juokiuosi, mokyklom juoda žinia, todėl kad, nu, kam tada mokytis. Tai aš prisijungiau prie to debesies ir aš tik tai, nu, downloadinu žargonu kalbant, tai ko man reikia, aš jau turiu, man jau nereikia nieko atradinėti. Tai, nu, bet čia, taip sakykim, optimistai teigia, kad tai bus už 50 ir realistai, kaip jos vadina, už 100 metų maždaug. Bet tai visai apčiuopiam ateitis.